Pradžios knyga tai pirmoji Biblijos knyga sudaryta iš dviejų pagrindinių pasakojimų. Pirmame 11 skyriuose kalbama apie Dievą ir visą pasaulį, o 12 50 skyriuose pateikiama jau tik Dievo ir vieno žmogaus Abraomo, o vėliau jo šeimos istorija. Šias dvi pradžios knygos dalis jungia pasakojimas 12 skyriaus pradžioje. Tokia struktūra padeda mums suvokti pradžios knygos žinią kaip visumą ir kaip įvadą į visą Bibliją. Taigi pradžios knyga pradedama tuo, kaip Dievas iš netvarkos ir tamsos, aprašytų antrajame Biblijos sakinyje, sukuria tvarką, grožį ir gėrį. Taip jis sukuria pasaulį, kuriame gali klestėti gyvybė. Dievas sukuria ir būtybės vadinamas žmonėmis, arba hebrajiškai Adam. Jis sukuria juos pagal savo paveikslą, kuris nurodo šių vaidmenį ir tikslą Dievo pasaulyje. Taigi žmonės yra sukurti būti Dievo atspindžiais žemėje. Jie tarsi įgalioti Dievo atstovai joje, kas reiškia pastarosios apvaldymą bei rūpinimas ją, kad gyvybė suklestėtų netgi dar labiau. Dievas palaimina žmones. Tai šios knygos raktinis žodis. Jis suteikia žmonėms sodą, nuo kurio šie pradeda kurti naująjį pasaulį. Esmė tai, kad žmonės gali rinktis, kaip kurti savo pasaulį. Šį pasirinkimą atstovauja gėrio ir blogio pažinimo medis. Lig šiol Dievas pasakydavo žmonėms, kas gera, o kas ne. Tačiau dabar Dievas suteikia žmonėms orumą ir laisvę rinktis. Ar jie pasitikės Dievo gėrio ir blogio apibrėžimu, ar patys autonomiškai nuspręs, kas yra gera, o kas bloga? Tai iš tiesų didžiulė rizika. Sukilti prieš Dievą reiškia pasirinkti mirtį, todėl kad tai nusigrėžimas nuo paties gyvybės davėjo. Ta simbolizuoja gyvybės medis. Taigi trečiame skyriuje pasirodo paslaptingas veikėjas, žaltys. Ji taip pat sukūrė ne kas kitas, kaip Dievas. Tačiau paaiškėja, jog šis padaras maištauja prieš Dievą ir nori, kad žmonės taip pat maištautų bei mirtų. Žaltys kalba visiškai kitaip apie medį ir pasirinkimą. Jis aiškina, kad gėrio ir blogio pažinimas net neš mirties. Tai kaip tik kelias į gyvenimą ir tapimą panašiais į Dievą. Tai tragiškai ironiška, kadangi mes žinome, jog žmonės jau yra panašūs į Dievą. Jie buvo sukurti pagal jo atvaizdą. Tačiau užuot pasitikėję Dievu, žmonės renkasi autonomiją, gėrio ir blogio pažinimą ir akimirksniu viskas ima griūti. Pirmiausia, tai paliečia žmonių santykius. Vyras ir moteris staiga suvokia, kokie jie pažeidžiami. Dabar jie nebegali pasitikėti netgi vienas kitu. Taigi jie pasidirba drabužius ir paslepia savo kūnus vienas nuo kito. Antra neganda – tai artumo tarp Dievo ir žmonių praradimas. Taigi jie eina šalin, bėga ir slepiasi nuo Dievo. O kai Dievas juos suranda, šie pradeda žaisti vienas kito kaltinimo žaidimą, kuris pirmasis ėmė maištauti. Čia pasakojimas nutrūksta ir seka eilė trumpų posmų, kur Dievas žalčiui, po to ir žmonėms aiškina tragiškas jų elgesio pasekmes. Pirmiausia, Dievas kalba žalčiui, kad nepaisant jo tariamos pergalės, šiam lemta pralaimėti, esti dulkis. Dievas pažada, kad vieną dieną iš moters gims palikuonis, kuris sutraiškis žalčiui galvą. Tai puikiai žinia, tačiau ši pergalė turės savo kainą, kadangi žaltys taip pat mirtinai įgels palikuoniui į kulną, tuo metu, kai bus sutraiškytas. Tai labai mįslingas pažadas apie sužeistąjį nugalėtoją. Tačiau pasakojimo eigoje matome, kad tai Dievo malonės aktas. Žmonės ką tik sukilo, o ką daro Dievas? Jis pažado juos išgelbėti, tačiau jis nepanaikina žmonių sprendimo pasekmių. Taigi Dievas jiems praneša, jog kiekviena jų gyvenimo sritis, tiek namuose, tiek laukuose, dėl pastarųjų maišto bus kupina sielvarto ir skausmo, bei viskas ves mirti. Nuo čia pasakojimo linija leidžiasi žemyn. Trečiame 11 skyriuose matome tarsi ratilus vandens paviršiuje besiplečiančias maišto pasekmes ir žmonių santykių eižėjimą visose sritise. Tad štai pasakojimas apie du brolius, Kainą ir Abelį. Kainas taip pavydi savo broliui, kad nori jį nužudyti. Ta jis padaro laukuose. Po to Kainas eina statyti miesto, kur karaliauja smurtas ir priespauda. Viso to santrauka Lamecho istorija. Jis pirmasis, kuris turi daugiau nei vieną žmoną. Jas jis kaupia kaip nuosavybę. Ir vis dainuoja trumpą dainelę apie tai, jog yra dar žiauresnis ir kerštingesnis nei Kainas.
Po to seka keistas pasakojimas apie Dievo sūnus, kur galbūt omenyje turimos piktos angeliškosios būtybės arba senovės karaliai, teigia, jog jie kilė iš dievų. Kaip ir Lamechas, jie turėjo tiek žmonų, kiek norėjo, ir gimdė nefilimus, didžiuosius senovės karius. Nesvarbu, kuris manimas teisingas, bet esmė yra tai, jog žmonės stato karalystes, pripildančias Dievo pasaulį smurto ir dar daugiau sugedimo. Matydamas tai, Dievas labai sielvartauja. Žmonės greuna jo gerąjį pasaulį bei žudo vienas kitą. Taigi, siekdamas apginti savojo pasaulio gerovę, Dievas didžiuoju tvanu nuplauna nuo jo žmonijos blogį. Tačiau jis apsaugo vieną nekaltą žmogų, Nojų, ir jo šeimą. Ir įgalioja jį kaip naująjį Adomą. Dievas pakartoja jam savo palaiminimą ir įgaliojimus eiti į pasaulį. Tai didžiulė viltis, bet Nojui taip pat nepasiseka, ir vėlgi sode. Ten jis augina vynogyną ir visiškai nusigeria. Tada vienas jo sūnų, Hamas, su savo tėvu pasielgia gėdingai. Ir štai mūsų naujasis Adomas, nuogas ir susigėdęs, visai kaip pirmasis. Ir viskas vėl ima ristis žemyn. Tai nuveda į Babelio miesto statymą. Senovės Mesopotamijos gyventojai sutarė dėl naujos technologijos – plytų. Dabar jie gali statyti didesnius bokštus bei miestus ir kur kas greičiau nei kas nors prieš tai. Jie nori pastatyti dar neregėtą bokštą, kuris pasiektų dievus ir taip išgarsinti savo vardą. Tai žmogiškojo maištingumo ir arogancijos įvaizdis. Dabar tai sodo maištininkas dideliu mastu. Ir Dievas pažemina jų puikybę ir išblaško juos. Šie pasakojimai yra skirtingi, tačiau visi jie sukasi aplink tą pačią esminę ašį. Dievas vis suteikia žmonėms galimybę elgtis su jo pasauliu deramai, tačiau žmonės šį vis greuna. Pastarosios istorijos perša mintį, jog mes gyvename gerame pasaulyje, kurį pavertėme blogu. Mes patys nusprendėme skirti, kas yra gero, kas bloga, taigi visi prisidedame prie šio pasaulio sueižėjusių santykių, kurie veda į konfliktą, smurtą ir galiausiai mirtį. Tačiau yra viltis. Dievas pažadėjo, jog vieną dieną ateis palikuonis, sužeistasis nugalėtojas, kuris išraus pačią blogio šaknį. Taigi, nepaisydamas žmonijos blogumo, Dievas laimina ir gelbsti šį pasaulį. Tad kyla didysis klausimas, kągi Dievas ketina daryti. Ir tolimesnis pasakojimas pateikia atsakymą. Tačiau šiam kartui tai, kas rašoma pradžios knygos 1-11 skyriuose. Vertė Jurga Žiugždienė, įgarsino Rimas Macevičius.